Labas vakaras, tradiciškai padėka žiūrovam. Palaikė, smagu ir smagu laimėti, smagu pasiekti pergalę. Toksai tas momentas, kai pasikeičia likus porai dienų treneris. Tai žinai, kad kažką tai naujo tikrai darys, nežinai kiek, nežinai kaip gali pasikeisti gynybos. Ten ta sistema, tai toksai buvo daugiau spėliojimas, daugiau savęs žiūrėjimas, gal taip. Tai pirmam kelinį iš 11-8 sumetė tritaškius Utena, kur yra kai kur mūsų rizikos, bet kai kur, nu, ta prasme, mūsų gynyba buvo bloga. O pradedant antro kelinio pradžio, manau, kad susitvarkėm gynybą ir išskyrus gal ketvirtam kelinį vienu momentu paleidom labai daug metikus, bet šiaip įmetė 7 tritaškius kaip ir per likusius 3 kėlinius, kaip ir pirmą 8. Tai džiaugiamės kova dėl kamolių pirmiausiai ir to, kai patekom į duobeles, neužsipanikavom, kažkaip radom ten tų sprendimų, radom Džiau, radom Amitą, tai džiaugiamės pergalę. Užsiminėt, kad tas pasiruošimas toks neįprastas, kiek tų naujų gal dalykų pamatėt, ar nustebino kažko naujas treneris varžovų? Ne, aš manau, kad čia per porą dienų nelabai ką ir pakeisi, turiu minį daug, bet taip, matėm šiek tiek kitokią gynybą, pabandė ir aikštės gynybą kelis kart išmušti mūsų iš žaidimo, polime matėm porą naujų derinių, tai yra naujų dalykų. Buvo tokių momentų ir ketvirtam kelinį, kai varžovai atrodo vis bando grįžti ir tritaškiai skeitėtės, bet komanda jūsų išsilaikė, kiek taip parodo gal tokį tą psichologinį tvirtumą vis didėjantį? Tai vat kaip minėjau, kad mes nelūžom, nes būna tokių rungtynių, kur mes, kai komandos daro atkarpas ir grįžinėja į rungtynės, ar persveria, ar kažkiek pabėga nuo mūsų, mes lūžtam. Tai džiaugiamės dėl to, bet nu, vienas paukščiukas dar ne pavasaris ir reikia dirbti toliau, reikia išsilaižyti tas žaizdas ir laukia rungtynės jau šeštadienį, tai koncentruosimės dabar į jas. Ir pabaigai dar apie Josefo Girardo pasirodymą, 33 taškai, 39 naudingumo balai, kiek, gal taip paklausiu, kiek jums lengviau žaisti, kai jis pataiko tuos metimus, kurių daug išsimeta? Ne, tai žinot, Amitas ir jisai išsimeta mūsų pusę metimų, tai jeigu jie nepataiko, mums labai sunku. Bet faktas, kad taip kaip jisai meta, tai pagrindinis dalykas, kas keičiasi nuo sezono pradžios, jo metimų selekcija, kur jisai kaip metikas, jisai galvodavo, kad jam reikia kartais forsuoti, kažkur nesukurtą progą bandyti naudotis, tai jis to nedaro, jis dabar naudojasi savo stiprią pusę. Aišku, su kiekvienom rungtynėm gynyba, varžovų gynyba bus dar didesnis akcentas ant jo, tai va čia pamatysim, kaip tobulėja žaidėjas, įpratęs, kai turės priprasti prie skirtingų gynybos sistemų. Nu ką, bereika pasveikinti kėdainiškius, sužaidė puikias rungtynės. Iš vis buvo tokios puolamosios rungtynės. Mums dėjome, mums nepasisekė nutraukti tų pralaimėjimo serijos, bet žaidžiant gynyboje taip, kaip mes žaidėm, sunku tikėtis sėkmingai. Tai žinojom, kad jie puolanti komanda, kad turi ryškius lyderius, Girardą ir Ebo. Bet darėm per daug tų mentalinių klaidų ir šiaip tik. Viens prieš vieną treneriai skaičiavo situacijose ten 70 ar taškų, plus rytam polime ir plus leidom 14 antrų šansų su tokiu pataikymu. Tai labai skaudu. Nežinau, nėra per daug ką pasakyti. Čia, kaip aš sakau, toliau taip negalim žaisti ir tikėtis, kad kažkas tai pasikeis, kažkaip mes laimėsime. Reikės dirbėti ir koncentruotis į tuos dalykus. Situacijoje kaipgi. Laiko turim tiek, kiek turim, mes turim daryti skubes korekcijas, surasti valios, jėgų ir pažiūrėti kiekvienas į save, kažkas turim iš savęs ir tiesiog energija gal buvo gera ir kamuolio judėjimas ten taip toliau, bet čia nesmė. Nu skystai mes nieko negalėjom apsiginti. Realiai prieš porą dienų perėmėt komandos vairą, kiek spėjot jau susipažinti su žaidėjais, kiek juos... Tai procesas čia, tas spėjai. Iš tikrųjų, nu,
kaip gali spėti, pusantros treniruotės, tai perversmų nedariau, nes nėra laiko perversmus, kažkiek tai, kažką tai pakaitalioji, kažkiek minimaliai kažką tai įdėti, bet kad daryti kažkokius tai pakeitimus rimtus ir kad tai būtų kaip įprotis ir pakeitimai, tam reikia laiko, paprasčiausiai. Vytautas Buzas lieka trenerių štabe, sako, dabar čia skubių perversmų nedarėt, bet kiek keisis tas žaidimo braižas jums perėmus komandos vairą? Nu, yra labai paprasta. Matote, kad čia yra, ką reikia daryti, reikia gerinti gynybą. Visus gynybinius parametrus ir gynybinės statistikas ir žaidimą gynyboje, vienareikšmiškai. Taip atrodo, kad mes turim, kas gali, mes turim žaidėjus su smagiam rankom ir taip toliau, norim žaisti intensyviai, bet, nu, bet gynyboje tai čia yra, nežinau, ar mes, ar taip žaisdami, aš labai abejoju, kad mes galim laimėti kažkokias tai rungtynės. Nežinau, kiek spėjot jau su komandos vadovės apie tai kalbėti, ar planuojat kažkokius pats pakeitimus? Nespėjau, žiūrėsim. Nu, negali iš karto atvažiavęs daryti tos keitimus. Pabaik, kiek bendrai sekėt, kiek palaikėt tą pulsą bendrai lygos visos, kokį įspūdį palieka kol kas naujas sezonas? Tai manau, kad lyga komandos pridėjo ir kažkaip žiūrėjau nemažai to krepšinio ir LKL to pačio ir kito aukštesnio lygio, tai žiūri, matosi, kad krepšinis greitėja, intensyvėja taikymas, bet tai komandos tobulėja, lyga ir tobulėja. Apie tą dar jūsų prisijungimą, kiek greitai tas sprendimas įvyko, kiek pats ilgai svarstėt apie pasiūlymą? Nu, keletą dienų buvo ir kaip čia apsisprendė ir tada jau kaip vyksta viskas, dažnai iš mūsų darbė vyksta labai greitai viskas.